mes labai dažnai užmirštam prisiminti ir gerų žodžių paminėti tuos žmonės, kurie padarė gerus darbus. Tai šiuo atveju tas toks atsigrėžimas į gero darbo architektus, nu, yra kaip savotiškas paskatinimas būsimų sutarčių, tokių pat gerų, tikiuosi, kaip šitas traktatas, autoriam, kad jie ir toliau nebijotų rodyti savo fantaziją ir darytų visam regionui gerus dalykus. I think that we have quite a good period in the Polish-Lithuania relations, so we don't have any bigger historical problem or political problem, but we have very interesting developments in dialogue between Poland and Lithuania and between Polish and Lithuanian historians. And we now discover that we have maybe much more in common than we thought before. But also from the Polish side, we also discover that we perhaps didn't know many things about topics that we thought we knew very well. Tada ir dabar ir lietuviams ir lenkams pirmiausia rūpėjo saugumas, geopolitinis saugumas, nes verta atsiminti, kad tai buvo prieš 1993 metais, kai Rusijoje irgi buvo politiškai nesaugu. Mes bandėm įstoti į NATO, į Europos Sąjungą ir mums šita sutartis buvo labai svarbi. We always have some problems with seeing the past. For instance, the question of Vilnius in the interwar period. No, przede wszystkim to sprawa oceny historii. Ona była różna. O ile w Polsce sprawy akcji generała Żeligowskiego, to jak już wspomniałem, był rodzaj tak odległej przeszłości, że w zasadzie nikt o tym nie pamiętał, nikt nie chciał o tym pamiętać. O tyle w Litwie te sprawy były gorące. One dotyczyły wręcz tożsamości narodowej, to po pierwsze. A po drugie właśnie problem mniejszości polskiej Litwie, bo w Polsce mniejszość litewską mieszkającą na Suwalszczyźnie traktowano w innych troszeczkę kategoriach. Ona była niewielka, odsetek stosunkowo nieduży, w związku z tym wręcz jej potrzeb nie dostrzegano. Natomiast z polskiej strony Polaków na Wileńszczyźnie widziano jako pewną potężną siłę, która domaga się swoich słusznych praw. I te dwie kwestie, mniejszość i historia, to bardzo mocno hamowało porozumienie, bardzo długo. Ir tada, ir dabar Lietuvos tautinė Lenkų mažuma kovoja dėl dvigubų gatvių ir miestų pavadinimo, dėl pavardžių rašybos ir dėl mokyklų, dėl to, kad galėtumėm mokytis lietuvių ir lenkų kalbą mūsų mokyklose. Konferencijos metu nuolatos nuskambėdavo žodžiai į klausimą apie tai, kas mus sieja, istorinė patirtis ir kultūra. Tai va šitos dvi sritys ir yra reikalingos bendradarbiavimo stiprinimo, nes tada iš tikrųjų išnaikina visas baimes, visas nepagristas fobijas, nes tai, ką gerai pažįsti, tai to paprasčiausiai nebebijai. Padidėjus grėsmei iš Rusijos, vėl aktyvėja dirbtinai kurstomos antilenkiškos nuotaikos mūsų Lietuvos viešojoje erdvėje. Tai tiesiog į tai reikia žiūrėti kaip informacinį karą ir labai blaiviai vertinti. Ir manau, kad visom šitom vėl atgyjančiom klišėm arba postulatam, kurie yra iš esmės sovietinės istoriografijos tasa, reikia labai duoti stiprų ir konkretų atkirtį. Iš tikrųjų, tiek vakar, tiek šiandien buvo labai daug kalbama ir pabrėžiama apie tai, kiek šitie istoriniai stereotipai tuo met lėmė Lietuvos-Lenkijos santykius. O šiandien aš, klausydamas iš politinių diskusijų, kažkuria prasme turėdavau dažnai šypsotis, nes diskusijoje šiandien nekartą skambėjo tokia tezė, kad būtų labai gerai, kad Lenkijos kariuomenė
vėl būtų Lietuvoje, paradoksaliai, man tai asociavosi su tam tikrais Žiligovskio daliniais, Lenkų kariuomenės dalyvavimas, ginant Lietuvą, šiuo metu yra jau nebesuprantamas kaip blogis. Tai mes jau iš šito vien diskusijų, politikų diskusijų eigos, mes matom, kad tikrai dalis tų tokių stereotipų buvo įveikta, nes aš neįsivaizduoju, kad tokios kalbos, tokie svarstymai būtų galėję nuskambėti 94-95 metais. Bet matyti 2024 metais tam atėjo laikas, vėlgi prisimenant ištakas, tai tam tam tikrą, sakykim, pagrindą davė būtent šita sutartis, kuri ir prisidėjo iš tikrųjų prie daugybės istorinių stereotipų įveikos.